paslaptys. Čia proto pemza. Tomai, kokius čipsus valgai? Lenkišką markį? Užstrigo. Tokie matsnus, kad per vaizdą negali. Copyrightas uždėtas iš tai, kad nerodytų. Transcending the video. Čips. Lietuva yra čips? X-Cut Superstory. O bent geri? Mazel tov, geriausiai klausytojai ir dar geresnės klausytojos. Pro kontento džiunglių tankynę jūsų link skverbėsi tinklalaidė Proto Pemza. Vienintelė hebra, į kurią patarimų kreipiasi ChatGPT botas. Tai ne, batų nesiau, kad vis tiek niekas netvarkyta, bet astraliniais plaimais paldėti tikrai galite. Kaipa kiekvienai ausiai balsu dovanojanti Povila. Ni hao. Vilėmės, kad katutės vis dar pliekia, nes pristatau ir aukščiausios prabos frajerį Tomą. Ahoj, hoj, vei. Nestabdom, nes iš rūbnės į areną lenda tvirčiausias pemzos bahūras Aivaras. Džambo, karibų sena. Na, o šiandienos kipišui diriguosiu aš, vis dar dreidlas Vilius. Tai norėjau trumpai pastebėti, kad jeigu neatkreipia dėmesio, tai žodžiai hebra, kaifas, frajeris, bahūras ir kipišas į mūsų kalbą atkeliavo iš jidiš kalbos, kurią šneikėjo Lietuvoje gyvenę žydai. Kaip ir žodis babkės pasirodo, ko niekada nežinojau. Jo, babkės pasirodo iš 18 amžiaus rusiškų pinigų, ant kurių buvo moteris nupiešta, Jekaterina liktai. Ai, kaip babka? Taip. Ai, tu savo. Būtent, prasme, insane. Labai jokinga. Kiek bobų turi? Literaliai tai ir buvo. O kažkada ir mum galiojo, kai žemaitės nešiojo. Galiojo. Prieš dvi savaitės laidą baigėme ties kruvinui 41 metų pabaigą. Naciai ir jų ypatingojo būrio parankiniai per mažiau nei pusmetį buvo nužudę beveik 32 tūkstančius vilniečių. Didžioji dauguma panerių bazės duobėse užkastų aukų buvo žydų tautybės. Trumpam įvadui į šiandienos siaubo pjesę priminsiu veikėjus. Ypatingo būrio budelio galva leitenantas Balys Norvaiša. Būrio veiklai dirigavo SS Untersturmführeris Martinas Vaisas. Tuo tarpu žudinės pralangas stebėjo ir detaliai aprašė žurnalistas Kazimieras Sakovičius. Šiai laidai parengti naudojosi tais pačiais šaltiniais kaip ir pirmoje bazėje skirtoje laidoje ir visi šaltiniai išvardinti besibaigiant penktai praėjusios laidos minutį. Tik noriu perspėti jautresnius klausytojus, kad šiandien laukia itin grafiškos masinių žudynių detalės. Būkit perspėti. Jau, jeigu kažkam prispaudė galvelę jau paskutiniame epizode, tai turbūt šitam nebus lengviau bent jau gerą jau gabalą. Jeigu kolegos matėte citatas prieš epizodą, tai galite nujausti, kad jos gal net kiek traškesnės negu praėjusiam epizode. Pala. Pala, ša. Tyliai, girdėt? Ne, nu, Povilai, imk nekartojam veto pačio. Ai, tai kai aš noriu papasakot, kad NordVPN yra geriausia apsauga naršant internete, tai tada jau nekartok. Jei bandytum pasakyt, kad NordVPN programėlė užmaskuos tavo tapatybę internete ir garantuos visišką privatumą, nu tai tada gal dar... Jo, ar bent jau kažką tokio, kad... Ei, draugai, ar žinojot, kad NordVPN garantuoja interneto saugumą keliaujant, jungiantis prie viešo Wi-Fi tinklo ar prekinantis internetu? Nu okei, okay, best I can do yra... O ar žinojote, kad naujoji MeshNet paslauga leis sukurti privatų tinklą tarp visų tavo prietaisų, telefono, planšetės ir kompiuterio? Palikai koncerto bilietus darbo kompio pats jau namie? Kur problemos? Juk su MeshNet paslaugo viskas pasiekima per akimirką. O, jau kur kas geriau. Dar jei pridėtum, kad Threat Protection paslauga leidžia apsisaugoti nuo reklamų, stebėjimo priemonių ir kenksmingos programinės įrangos, tada jau sakyčiau labai gerą kontentą sukom. Klausytojai, kadangi šitie lopai manęs jau nesiklauso, sakau tik jum. Proto Pemzos klausytojai gali pasinaudoti puikiu pasiūlymu. Įsigijus NordVPN planą dviejiems metams, 4 mėnesius gausite nemokamai. O jei nepatiks, turėsite 30 dienų atgauti pinigus. Nu ir vis tiek nepasakė visko iki galo. O iš kur jiems žinot, kad pasinaudot šituom pasiūlymu ir gaut 4 mėnesius NordVPN už dyką? Nu tai nieko galiu aš pasakyti. Klausytojai, eikite į nordvpn.com/protopemza ir griebkite išskirtinį pasiūlymą geriausioms internetinio saugumo paslaugoms. nordvpn.com/protopemza. Perki 2 metams, o 4 mėnesius gauni nemokamai.
prieš pradant, tai paklausiu jūsų, ar yra kažkokių klausimų dėl praeito epizodo, ko, tarkim, neatsimenat? Ar... Baigėsi kemp pirmųjų gale mes sustojom. Tiesa, okay. Sakykime, uždarėm kemp pirmus praeitame epizode. Ir čia buvo kulminacija visų žudinių, kurios vyko, taip? Tuo metu. Tuo metu. Ar tai buvo kilo pats, viskas? Tuo metu jau užsidarė, sakykime, didžiausio žudinių laikotarpis ir tokių kaip po masyvių žudinių, kur būtų žudami keli tūkstančiai žmonių, kurį laiką nebuvo. Mhm. Ar gali primyti greitai laiko liniją, kada atėjo į Lietuvą, kada prasidėjo žudimas ir kiek jis trunka. Naciai į Vilnių atėjo birželio 24 dieną, mažiau nei po savaitės prasideda žydų teisių atiminėjimas, Liepos pradžioj prasideda jau žudynės, o vidury prasideda sisteminės žudynės. Tai sakykime, kai yra keli šimtai žmonių vienu kartu, žmonės yra siunčiami į Lukiškes ir iš Lukiškių keliauja į Panerius. Nuo maždaug rugpjūčio vidurio iki spalio pabaigos žudynės jau vyksta labai labai masyviai, tai tūkstančiai žmonių. Tuo pat metu formuojamas getas, gete vykdomas valymo akcijos, ypatingai antroje rugsėjo pusėje ir spalio pradžioje, kuomet buvo naikinamas mažasis getas, turės apie 10 tūkstančių žmonių. Ir iki jau 41-ųjų galo įsivyruoja, sakykime, na, istorikų vadinamas ramybės ar stabilizacijos laikotarpis, kai naciai išžudė X kiekį žmonių ir staiga jiem prisireikė darbo jėgos, į ką buvo žydai ir paversti. Žudimo bazės Paneriuose vaizdas nuolat kito, nes masinių egzekucijų dinamika reikalavo naciams būdingo novatoriškumo. Žudynių pradžioje, 41-aisiais, įima į bazę saugai vieni vartai, o teritorija juose sovietinės okupacijos metu pastatyta vėlinė tvora. Nors kartais būrio nariai naktimis likdavo bazės apylinkėse, tokio kaip ir nuolatinio posto nebuvo. Teko skaityti liudijimu, kad būrio nariai lietuviai vengia naktimis likti bazėje, nes bijojo, kad žudynės išgyvenusieji išlipę iš duobių juos nugalabis. Dėl to iš pradžių būdavo saugomi tik pagrindiniai bazės vartai. Tai na, vartai tiesiog pro kuriuos įvesdavo žmonės. O patys žmonės bandydavo ten patekti savo norų, jeigu reikėdavo saugoti tuos vartus kažkaip tai? Ar čia labiau, kad neleistų pabėgti kažkam, jeigu netyčiai. Jeigu teisingai supratau, viena iš priežasčių yra ne tik gal, sakykime, po žudynių, kad žmonės nepabėgtų, bet kai atveda šaudyti žmonės ir jeigu tuo metu kiltų koks nors amšis, tai kad jie galėtų pabėgti tik labai ribotai teritorijai. O naktim, na, kaip ir karinį objektą saugo. Okay. Ne tiesiog, kad niekas neteitų, gal nefotografuotų ar tuo labiau nepabėgtų išgyvenę žmonės. Yep. Tuo tarpu 42-43-aisiais sargybinių postai išdygo prie kitų bazės įėjimų, kurių iš viso galiausiai buvo 4. Sargybos postuose būdavo budimo dieną ir naktį be pertraukų ir kartais su sarginiu šunų pagalba. Kodėl? Teritorija tampa vis labiau saugoma, kaip, sakykime, stovykla, kaip bazė. Okay. Ji tampa iš spontaniškos, tam tikrą prasme, žudimo vietos į sistemingo naikinimo fabriką, kurį reikia saugot, nes jie visi žino, kas ten vyksta. Vėlesniais metais Panerių bazės saugumo lygis dar labiau užaugo. Į teritoriją patekti reikėjo pro 3 vartus, bazė juose 3 lygių spigliuota viela. Liudininkai pasakoja, kad ant tvorų kabėjo ženklai skelbė, kad teritorija aplink tvorą yra užminuota. Panerius išgyvenęs 19-metis Zaidelis Motelis po karo liudijo, kad saugumo lygis bazėje buvo pasiekęs tokį lygį, kad sušaudimas grėsė net atsitiktinai į ją užsukusiems Wehrmachto kareiviams. Neva jam pačiam teko matyti, kaip į bazę atslinkę vokiečiai, bet ceremonijų buvo nupilti vietoje. Reiškia, irgi supratimas labai aiškus yra, kad niekur gerai neina visa šita afera jų. Taip. Nors Panerių bazės teritorija iš viso užėmė 5 kvadratinius kilometrus, skirtingais vertinimais naciai naudojo apie 47-61 hektarą jos ploto. Tai priminsiu tik tai, kad Vilniaus Akropolis kartu su visom stovėjom aikštelėm užima 48 hektarus, o Nemuno sala Kaune apie 36. Teritoriją naciai naudojo apie 10-15 pastatų. Tai buvo sandėliai, vėliau esesininkų barakai ir įvairūs saugojimo postai. Tarkim, vienas iš pastatų buvo skirtas sandėliuoti iš žudomų žmonių atimtus rūbus, juos rušiuoti ir vežti toliau. Ir taip. Buvo barakai, kuriuose gyveno. Kuo arčiau į antrą pusę karo, tuo labiau. Taip. O, kokia vieta. Bet taip. Irgi, kadangi buvo tų pastatų su vogtais daiktais, dar labiau paaiškino sargybą. Jo, tai yra, nu, aš žinau, kad labai sunku savo galvą apsukti į tą pusę, bet iš jų perspektyvos tikriausiai yra karinis objektas. Ne? Karinis objektas ir tiek, jei ne žudimo duobių sistema jo centre.
Žudynėms naciai naudojo 9 apvalias ir 4 stačiakampio formos duobes. Visas duobių kompleksas, maždaug 7 hektarų ploto, buvo aptvertas, atitveriant žudimo duobes nuo likusios teritorijos. Tokia nacių inovacija garantavo, kad išgyvenę sušaudimą nepaliktų egzekucijos vietos. Tai principe mes turim bent jau 2 lygių aptvertą sistemą. Tai yra bendra bazė aptverta ir dar turime viduj duobes aptvertas nuo galimų pabėgimų. Tai trys tvoros įvažiuoti į vieną teritoriją ir dar paskui, jeigu nori patekti jau pačią baisiausią vietą, yra dar viena. Taip, tai mes jau matom, vėlgi atsiminkim pradžią, tai buvo kuro bazė, tiesiog didelė teritorija aptverta vienu sluoksniu vielos, ne, nu, atskirta nuo pasaulio. Šiuo metu tai jau tampa rimtu kariniu objektu su keliais patekimo lygiais, saugojimu užminuotą teritoriją aplink ir, na... Ir kaip keista, kad atrodytų, ką jau ten tokio saugot, kad nepatektų žmonės, bet kai supranti iš kitos pusės, kad tikrai, tikrai neišeitum. O tas tvoros aplink duobes, ar jos buvo tokios iki pat žemės, kad net davė kažkokio privatumo? Vėlgi, apie tvoras, kuriamis buvo aptvertos duobes, nėra tiek daug informacijos dėl labai mažo liudininkų skaičius, bet kaip supratau, tai yra vieno ar dviejų sluoksnių tvora einanti aplink visą duobių kompleksą, ne aplink konkrečią duobę. Tai tarkim, tu, kai praeini tą duobės juosiančią tvorą, patenki į teritoriją, kur, tarkim, žudimo procesas gali vykti sklandžiai iš Wehrmachto ir SS-ininkų perspektyvos, bet jeigu tu kažkokiu būdu išgyveni duobę, pabėgti iš tos teritorijos nėra kaip, nealertinus kitų. Daugiausia aukų buvo nužudyta 4 milžiniškose duobėse. Didžiausia – pirmoji, 30 metrų pločio ir 5 metrų gylio. Tai duobė, kurioje 41 liepą pasiruošimo egzekucijams fotografavo patys naciai. Skaičiuojama, kad vien šioje duobėje galėjo būti nužudyta apie 25 tūkstančius žmonių. Tiek pat, kiek šiuo metu gyvena Utenoje. Jei sunku įsivaizduoti, priminsiu, kad sausakimša Žalgirio arena talpina maždaug 15 tūkstančių žmonių. Antru numeriu pažymėto duobėje nužudyta iki 10 tūkstančių žmonių, 16 numeriu iki 12 tūkstančių žmonių, dar 25 tūkstančių žmonių nužudyti trečiojo arba penktojoje duobėse. Laikmečio brutalumas suformavo situaciją, kurioje kelių dešimčių žmonių žmogžudystė tapo kasdienio gyvenimo fonu. 42-43 Vilniaus geto ir panerių bazės istorija laikomi ramybės ar stabilizacijos laikotarpiu. Vilniaus žydai buvo pajungti tarnauti nacių karo mašinai, pavyzdžiui, siūti rūbus, taisyti gendančią techniką ar kitais būdais aptarnauti savo žudikus. Didžioji dalis miesto žydų buvo prievarta laikomi Vilniaus gete. Vilniaus senamiesčio šmotė per plotį išsitęsusiame nuo Rūdninkų iki Lydos gatvių, o per ilgį nuo Vokiečių iki Pylimo gatvių. Keliose siaurose gatvėse gyveno apie 20 tūkstančių žmonių, maždaug tiek pat, kiek dabar gyvena visame Karoliniškių rajone Vilniuje ar Aleksoto rajone Kaune. Ramybės periodu geto gyvenimo kuravo buvęs Lietuvos kariuomenės kapitonas, žydų tautybės Jokūbas Gencas. Jis laikėsi nuostatos, kad sunkiu darbu žydai gali įrodyti vokiečiams, jog yra labiau naudingi gyvi nei mirę. Įsikandęs šios politikos, jis palaikė glaudžius ryšius su vokiečiais ir dideliam geto gyventojų pasipiktinimui reguliariai aukojo žmonės panerių duobėms. Pasak paties Genco, sąskaitą apmokų žydų krauju, ne žydų garbe. Kai jie prašo manęs 1000 žydų, tiek jiems ir nusiunčiu. Nes jei mes, žydai, patys neperduosime savų, vokiečiai ateis ir pasiims jūs jėga. Ir tada jie pasiims ne 1000, bet 1000. Aukodamas 100, gelbėjų 1000. Perdavęs 1000, išgelbėjo 10 000. Kontroversiška savęs teisinimo. Yra. Tokia pastraipa. Yra šiek tiek. Jo, labai liguista logika. Iš kitos pusės, aš nebandant nei teisin, nei kažkaip tai ginti turbūt jau tos pozicijos. O ką daryt? Man atrodo, kiekvienam iškart girdėt, kad čia yra labai silpna logika. Gal mum te patrodo dėl to, kad žinom, kas įvyko, jau po faktų šnekam. Bet išsivaizduotau, kad pats Gensas nebūtinai tuo tikėjo nuo širdžiai. Čia labiau kažką sau turi sakyt, kad neišprotėt. Su juo yra įdomesnis toks aspektas. Jis buvo, mokė lietuvių kalbą, buvo vedęs lietuvių, turėjo vaiką, kuris skaitėsi lietuvis ir turėjo labai daug kartų galimybę pabėgti iš geto. Ir rinkosi to nedaryti, nes buvo žydų nacionalistas, sionistas, man atrodo, jis skaitėsi toks labai griežtas ir
žinant tą faktą, atrodo, kad motyvas jo yra bandymas išgyventi baisiose sąlygose, nežinant pabaigos, kurią žinom mes iš tikrųjų. O... Gali suprast apskaičiavimą, bet jis, na, jis yra krūvinas apskaičiavimas. Taip, labai krūvinas ir labai liguistas, turbūt iškreiptas, bet jo, jeigu dar sudėjusi tuo, ar ne, kad reikia kažkaip tai ir save įtikinti prasme, tuo, kas jo. Yra daroma, tai, nu, kad ir kaip blogai skamba, nu, make sense. Nors stabilizacijos periodu Gete radosi normalybės iliuzija, papuošta veikiančia ligoninė, mokyklomis ir net teatru, fone nuolatos tvyrojo baimė. Vokiečiams neįtikę vilniečiai galėjo bet kada netekti gyvybės. Vienas sadizmo iniciatorių buvo vyriausiasis Suskis Martinas Vaisas. Holokaustą Vilniuje išgyvenusi Šošana Rabinovic atsimena Vaiso elgesį. Geto gatvėmis jis važinėdavo nelyg absoliutas, prižiūrintis savo valdas. Kartas nuo karto jis sustodavo greta žmonių ir imdavo girti jų darbą. Tačiau vos tik jam nuvažiavus, prišokę Vaiso parankiniai suimdavo tuos pačius darbininkus ir išsiųsdavo juos į panerius. Jo, tai galim suprasti, kad situacija, nepaisant to, kad yra stabilizacijos ar ramybės periodas, ji nėra nei stabili, nei rami. Tokie paraleliai man. Vilnius taip pat turėjo savo Amoną Getą, ne? Atsimenat Schindlerio sąrašą? Jo. Ir tenais buvo vienas pagrindinių veikėjų Aušvice, kuris tiesiog atsikeldavo ryte, pasiimdavo šautuvą ir šaudydavo žydus tiesiog. Jo. Taip nusprendęs daryti. Maniakas, psichopatas. Psichopatas. Tiesiog. Tam tikra prasme atrodytų besimėgujantis savo darbą. Jo, jo. Labai įdomu, kad kiekvienoje vos ne vietoje ir netokiai karštajam taške tuo metu holokausto toks atsirasdavo. Tarytum atrinktas būtų specialiai, bet turbūt greičiausiai tai kaip tik išsiriškindavo proceso metu, ne jie buvo taip atrenkami, bet visiog sunku aprėpti protų kartais. Tu minėjai ligoninės ir kad kuriama buvo iliuzija pačiam Gete, kad yra tvarkos kažkokios ir pagalbos jiem ir kad gyvenimas vyksta. Ne? Kam tada laikyti tą visą spektaklį? Kodėl tada... Tai, tas yra, kad tas spektaklis nebuvo suformuotas iš išorės, primestas nacių, sakykime. Tam tikra prasme tas normalybės iliuzija susiformavo dėl Genso pastangų, bandant turėti institucinę atramą kažkokią, kad žmonės turėtų gydytoją kažkokių vaistų, kad vaikai toliau būtų ugdomi ir suteiktų viltį ir paskatą eiti į darbą vokiečiam ir atrodyti naudingais. Sakai, kad neišdegė, bet čia nesutiktų už tai, kad gal, kaip ir sakai, viena iš funkcijų, viena iš idėjų buvo nuramyti pačius žmonės. Jiem patiem, tai jeigu jiem nuo to ramiau buvo, tai nebūtinai nesuveikė. Vėl tas toks kraštutinumo situacija, ar ne, kur tokios yra mechanikos ar nemąstymo pasitelkiamos tam, kad tiesiog gebėti funkcionuoti ir būtom sąlygom yra insane visiškai. Tuo metu bazėje kraujo tsunami pakeitė jo upelį. Dažniausiai į panerius buvo vežamos nedidelės vokiečiams neįtikusių žmonių grupės. Žydai, lenkų ir sovietų partizanai, vienas kitas lietuvis. Tariame ramybę piešia ir Sakovičiaus dienoraštis. Po 41-ųjų pirmieji įrašai apie žudinės bazėje ant popieriaus nugulė tik 42-ųjų balandį. Pavyzdžiui, tų pačių metų Liepos 2 nužudyti 6 žmonės, 15 kažkiek lenkų raudonarmiečių, 30 150 žydų, rugpjūčio 6 20 žmonių. Persiritus į 43-osius situacija panaši. Štai vasario 18 užmušti 42 žmonės, kovo 27 dviženklis skaičius moterų ir vaikų. Tokios ramybės ir stabilumo laikotarpiu Vilniuje žmonės buvo žudami buožėmis, oknežinant jiems kaukolės, detonuojant granatas šalia suvarytųjų į duobes, šaudant iš kulkosvaidžių ir pistoleto. O, tai masiškumas, ar ne, kaip ir sumažėja, bet panašu, kad eksperimentacija brutalumo tik tai... Eksperimentacija su kulkosvaidžiais buvo dar 41-aisiais, bet palikdavo per daug sužeistų, dėl to pradėjo šaudyti po vieną. Bet labai esi teisus dėl eksperimentavimo, nes buvo netgi tokių atvejų, kai pririšdavo žmonės prie stulpų, kurie imituodavo elektros stulpus. Tie stulpai būdavo iš vidaus užminuoti ir taip juos sprogdindavo ir žiūrėdavo, kokį poveikį daro žmonėm. Tai vyko Paneriuose. Ir visa tai buvo skirta kaip priemonė prieš partizanus, kurie elektros stulpus dažnai naikindavo. Tai žmonių skaičius sumažėjo, taip, bet atsirado visokių būdų paeksperimentuoti. Nu, tai šunsnukis visada ras būdą, kaip realizuoti save. Jo. O kaip dabar galvoju, klausydamas, kad mažėja skaičiai, tai kaip tai koreliuojasi su
nacių situacija likusioje Europoje ir pakeliui. Būtent visiškai tiesiogiai koreliuoja, nes po Stalingrado mūšio sovietams perėmus iniciatyvą nacių linijos braškėjo visoje rytų Europoje. Vilniaus apylinkėse suaktyvėjo sovietų partizanai, o jų gretas pildė iš getų pabėgę žydai. Todėl frontui slenkant į vakarus, naciai nusprendė likviduoti visus rytų Lietuvos getus. 43 kovo pabaigoje rytų Lietuvos žydai buvo susodinti į traukinius ir išsiusti į Vilniaus ir Kauno getus bei mažesnės darbo stovyklas aplinkui. Ten iškelti maždaug 3 tūkstančiai dirbti pajėgių žmonių. Dar keli tūkstančiai buvo atgabenti į Vilniaus getą, stotelę pakeliui į Kauną. Na, tai kitaip tariant, buvo žmonės koncentruojami iš rytų Lietuvos Vilniui ir iš Vilniaus paskirstomi toliau. Naciai kruopščiai registravo žydų profesijas ir skirstė darbus. Tai matydami Vilniaus geto gyventojai taip pat nevengė registruotis darbams į Kauną, nes kai kurių jų giminaičiai jau buvo ten. Balandžio 4-ąją į Vilniaus traukinių stotį išvesti keli tūkstančiai žmonių. Jie buvo sukišti į prekinius vagonus, šie apvinioti spigliuotą vielą ir užkalti. Keliose traukinių sąstatuose buvo apie 50 gyvulinių vagonų su žmonėmis. Jau tokie pavojingi, kad jau reikia sukti vielom, užkalti viską, ten žmonės turbūt vos pasivilko jau nuo vado ir kitų dalykų. Ah. Bet tiek pat ir gyvo sienų ir užminuotų plotų žemės aplink duobes, tai čia toks... Man kažkur vis atrodo, kad tas perdėta apsauga kažkokia yra kaltės ar baimės dėl savęs paties išraiška kažkokia, kur tu žinai, kad tu darai kažką tokio baisaus, kad negaligi tau niekas nekeršytų štai ir tu pradedi overkompensuoti. Viename iš mano minėtų vagonų geto žydų policija, kartu su Jokūbu Gencu, rankoje laikančiu Vilniaus komisaro Hingsto laišką, jog paskutinė šio traukinio stotelė yra Kaunas. Tai visi sėdi traukinėje, visi galvoja, kad važiuoja į Kauną. Gali priminti, kiek maždaug žmonių keliuose vagonuose sukišta buvo? Apie 50, apie 5000 žmonių kažkur mes 50 kalbam. 50 vagonų, 5000 žmonių, okay. Ankstų balandžio 5-osios rytą sąstatas su keliais tūkstančiai žmonių sustojo. Vagonuose aklinai uždaryti žydai nežino, kur jie yra. Tesigirdi traukinio ratų ir bėgių cipimas, duslus tolumoje atidaromo vagonų durų garsas. Stotelės pavadinimas paaiškėja, kai už kelių minučių pasigirsta šūviai. Supratę, kad jie paneriose, vagonuose uždaryti žydai pradėjo šaukti. Liudininkų pasakojimu, aimanas girdėjosi net už 2 kilometrų nuo traukinio stovėjimo vietos. Kylant sambrūdžiui, Suskis Vaisas atidarė geto policijos vagono duris, išlaipino Gencą ir jo pavaldinius ir įsakė nešdintis atgal į Vilnių. Patys to nežinodami, vaidmenį šaradoje įtikinti žydus, kad keliaujama į Kauną, Genco šutvė jau atliko. Tačiau balandžio 5-osios žudynių aprašymai toli gražu neprimena sustyguoto proceso. Bazės pašonėje gyvenusi Marija Juchnevičiova po karo liudijo. Kai žmonės priejo prie bazės ir pamatė miškė iškastas duobes, jie supratė, kad jūs varo ne į darbą, o neišvengiamą mirtį, su siaubingu riksmu metėsi bėgti į visas puses. Vokiečiai pradėjo negailestingai šaudyti į bėgančiuosius. Ar pavyko kam nors išsigelbėti, sunku pasakyti, tačiau užmuštųjų buvo labai daug. Bandančių bėgti, ypatingai nešinų vaikais, pasitaikė daugiau. Dalis policijos ir karininkų lakstė paskui, nušaudami aukas vietoje ar buožėmis pargindami juos link duobių. Vykstant gaudynėms, likę žydai taip pat buvo varomi link duobių, kuriems žinoma įsakoma nusirengti. Net ir tvyrant visiškam chaosui, ypatingojo būrio nariai sugebėdavo krūmose paslėpti aukų rūbus, kuriuos vėliau veš parduoti į miestą. Visos šios kraujo orgijos metu viena po kitos vedamos naujos aukų partijos. Sakovičius dienoraštyje pasakojo. Tuo metu, smarkiai šaudant, atvaroma trečia partija. Vėl liepėme nusirengti. Kažkokia moteris spjauna vokiečiui į veidą. Lietuvis trenkė jai buožę, moteris pankrenta. Vokiečių įsakius, du žydai nutempė ją į duobę. Per tą laiką išeina iš miško 3 policininkų lydėmi žydai. Du neša žydą, o trečiasis – vaiką. Visi kartu eina prie duobės, nuskamba 3 šūviai. Netrukus duobės link pajuda 40-50 žmonių varomų buožėmis. Vėl pradedama šaudyti nuo viršaus į duobę. Vėl tas pats. Vienas vyras priešinasi, kažką šaukia, rodo vaikus. Šūvis. Vyras krenta.
Viena moteris atsikelia, pati eina prie dobės ir sėda ant jos krašto. Paskui ją, šaukdama mamą, bėga 14 metų mergaitė raudonų mėgstukų ir atsisėda šalia. Vokietis atrenka 4 žmonės ir maždaug 2-3 metrų atstumu šauna į pakaušį kiekvienam. Šiurpo chaosas toks. Jo, tai šituo metu kažkur bėga žmonės, tolumoje jos bando šaudyti, tuo pat metu veda prie dubių ir šauda, ypatingasis būrys vagia rūbus fone visą laiką. Verslus. Jo. Taip. Jo. Man įdomu, nu ne kaip įdomu, bet pats tas vaikų ir nebuvimo faktas tenais, vat mergaitė tiesiog bėga, kas bėga jų galvos, kas eina per jų galvos, ar ne visą laiką, ta, kai jie mato, kas dedasi aplinkui, niekas nėra valdoma, kažkokie pusgiričiai, šūdžiai vaikšto aplinkui ir šaudo, kas ką papuola. Pridėkim tą nuostabą, kad visi žmonės iš vakaro, nepaisant to, kad na, holokaustas vyksta, bet jie mane, kad važiuoja dirbti Kauną. Taip, jiem taip. Na, buvo taip, tai žadėta ne tik nacių, bet ir geto policijos. Ta prasme, tai buvo na, kaip ir done deal. Klasta, jo, aukščiausio lygmenio. Mm. Turbūt taip žais su paskutinė likusia viltim kažkaip išsigelbėti. Jo. Bent kuriam laikui, galbūt net kai kurie neturėjo tos vilties išlikti visam laikui. Vos ne, nesusitikti paskutinį kartą su giminaičiais kokiais nors. Nes žinojau, kas vyksta ir čia. Per 3 valandas nužudyta apie 2,5 tūkstančio žmonių. Skaičiuojama, kad pabėgti pavyko maždaug 50. Nors tokio siaubo pakaktų visam gyvenimui, tai te buvo balandžio 5.11 valandą ryto. Stotie laukia dar vienas ešalonas žmonėmis per grūstų vagonų. Tačiau buvę ten, puikiai girdėjo, kas vyksta aplink ir neturėjo jokių iliuzijų. Vos pravėrus pirmąjį vagoną, pasileido žmonių krioklys nubloškęs policininkus. Žydas smogė esesininkui peiliu į galvą ir 200 žmonių pasileido bėgti į skirtingas puses. Sakovičius pasakoja. Beveik visi šoka bėgti į skirtingas puses. Kyla chaosas, šaudoma. Aidi begančiųjų ir juos vejančiųjų šauksmai. Lietuviai šaudo. Vienas iš policininkų, peršautas kulkos, parkrenta. Jį įkelia į automobilį. Pasirodo, kitas policininkas šovė į žydą, bet pataikė į kolegą, kuris iššoko į šuvio trajektoriją. Bent jau kažkoks atpildas kažkam. Ja. Sakovičius čia irgi pastebėjo, kad skirtingai nei jo ankstesniais matytais kartais čia buvo tas bėgimas iškart, nieko jau nebelaukiant ir sklaidimasis į visas puses, kas pagavo tiek būrio narius, tiek vokiečius visiškai matomai nepasirengusius šitam dalykui. O irgi įdomu jo, ar ne kas privertė šito žmonės, ar čia buvo ta paskutinė desperacija, kur supranta, kad juos apgavo net ir žmonės, manyčiau, kuriuos jie laikė savais, ar ne, ir jau, kad jau čia nėra jokios vilties, tik desperacija iki galo. Yra įdomus aspektas, kad tarkim, vėliau išgyvenę Vilniaus geto žmonės susijo tą jų pasipriešinimas su tuo faktu, kad tie žmonės buvo iš provincijos. Ne kaip neigiamą dalyką, bet kaip labiau tokį na, tiesmukiškumą gal ir nesitikėjimo kažkokios geros. Bet vėlgi, tai yra mitologizuota po fakto jau, ne kai tu ieškai, kas buvo tie stiprieni ir bandai sukurti mitą kažkokį. Tai. Arba gali būti, kad pasitaikė vagone vienas žmogus, kuris turėjo pakankamai pykčio ar charizmos ar išprotėjimo, kad pakurstyt visus kitus. Kartais tiesiog sukrenta kortą, sai, paina. Aš manau, kiek tave ir belintų geto sąlygom gyvenimas ir ta dalia, kurią tu supranti, kad turbūt teks tau, bet tau vis tiek lieka instinktai. Tik tai to instinkto vedamas išgyventi, manau, kad buvo 2 grupės žmonių, tie, kurie pasiryžo ir tiesiog iš karto dėjo į kojas ir gerai, kad į skirtingas pusės atrodo, kaip gal net biškai planuotas dalykas, jeigu tai būtų sutirta iš anksto, bet tikrai kažkoks procentas buvo žmonių, kurie tiesiog suakmenėjo toj situacijai, suprasdami, ant kiek viskas apsisuko. Samišio metu, ar tai nuo vienas kito kulkų, ar nuo žydų rankų pragaran išsiunčiami 2 būrio nariai, o vienas vokietis sunkiai sužeidžiamas. Tuo tarpu, iš bėglių vagone buvusių 200 žmonių iki duobių atvedami 40, daugiausia moteris ir vaikai. Už nepaklusnumą prieš mirtį jie mušami ir kankinami. Vaizdas duobėse pasiekė absoliučios beprotybės lygį.
Kelios moteris iš nevilties tekinomis pasileidžia bėgti į lavonų prigrūstą duobę ir yra peršaunamas. Viena jų, dėvinti tik apatinius ir skęstanti kraują siaubingai klykia, išsiropščia iš duobės ir leidžiasi bėgti link savo budelių. Būrio narys gyvybėje atima durklo smūgių į krūtinę, antrasis prideda pistoleto šūvį. Jo, visiškas barbariškumo spektaklis. Labai gerai, kad užsiminė tą žodį, nes skaitant pirmą kartą, man iškilo prieš akis tie masiniai žmonių žudimai 14 amžiai, kai tiesiog miestą išskersdavo tie ir va, dedasi tokie dalykai, į kuriuos aliuziją per Kill Bill galėtume gal pamatyti, ne? Bet realybėj, už 9 km nuo čia, tai jo. Balandžio 5-osios beprotybė tęsėsi iki 4 valandos vakaro, kol galiausiai įsivyravo kapinių tyla. Kilometro spinduliu aplink bazę guli šimtai bėgti bandžiusių žmonių kūnų, o prie tuščių traukinio vagonų sukrautas milžiniškas kalnas daiktų – lagaminai, vaikų vežimėliai ir duonos kepalai – viskas sumišė į vieną nutrūkusių gyvenimų kratinį, kurį išvokti netruks nacijai ir būrio nariai. Balandžio 5-oji veikiausiai buvo kruviniausia diena bazės istorijoje – nužudyta daugiau nei 5000 žmonių. Kitą dieną Vaiso vadovaujami lietuvių policininkai kartu su Gensu ir jo parankiniais pradėjo rankėti išsimėčiusius kūnus bei daiktus. Teritorijos tvarkymo darbai tęsis kelias dienas, kol kalnas daiktų bus išvoktas, o žmonių lavonai sumesti į vietą, kuri po balandžio 5-osios įgavo Kauno duobės pavadinimą. Kauno dėl to, kad jie visi manė, jog važiuoja į Kauną. Žudynių masas buvęs toks intensyvus, kad po balandžio 5-osios jogailaičių gyventojai stojo gerti šulinio vandenį dėl jame atsiradusių kraujo priemaišų. Vietiniai šunis kelias dienas namo parsitemdavo žmonių vidaus organų. Laikmečio dvasia geriausiai įkūnyje vietinių vaikų išdaigos, kuomet grupė berniukų žmonių žarnomis apkarstė kaimynų tvorą. Wow. Tiek ir iš tos ramybės periodo. Jo, tai čia balandžio 5 žymi tos ramybės kaip ir pabaiga. Okay, o tai ką tada parodo vagonų atidarymas ir vokiečių toks nesugebėjimas suvaldyti tos situacijos? Kokia buvo pagrindinė priežastis? Iki tol tas vežimas, kad ir koks buvo didelis kiekis žmonių, visada tie žmonės buvo pakankamai paklusnus, ar ne? Čia toks vaizdas susidaro, kad nebuvo galbūt tikėtasi, kad bus vat žmonių vertimasis iš vagonų ir nu, kad ta apgavystė, kaip tokia, jinai turės daug stipresnį efektą, nei jie galėjo sugalvoti ir suplanuoti, kad, nu. Plius yra toks irgi brutalus projektų valdymo dėmuo šitoje vietoje, kad po labai ilgos pertraukos šitas masyvės žudynės įvyko. Tokių žudynių nebuvo nuo 41 lapkričio vidurio, kur būtų virš 1000 žmonių, ir jie staiga šovė tokį 5000, ne? Tai yra visai kiti saugumo reikalavimas. Ir kaip matėm, nuo pat pirmo sąstato, pirmo vagono buvo problema, kai žmonės pradėjo rėkti, to nesuvaldė, o antras pradėjo priešinis, jie vėl nesitikėjo tiesiog, kad čia tai bus. Bet čia irgi reikėtų pabrėžti, kad kai kalbama apie bandžiusius bėgti ir na, kuriem pasisekė, tai daugiausiai yra iš vieno vagono. Kitus vagonus atidarydami jie sukontroliavo. Lietai, bet užtikrintai artėjant raudonai armijai, vokiečiai susivokė, jog reikia pradėti slėpti įkalčius. 43. birželio 21 dieną SS vadovas Heinrichas Himmleris įsako sunaikinti visus Oslando teritorijų getus, tame tarpe ir tris likusius Lietuvoje – Vilniaus, Kauno ir Šiaulių. 43. rugsėjo 14. gestapas nušauna Gensą, o už 10 dienų visiškai likviduoja Vilniaus getą. Dalis vilniečių išskirstami po darbo stovyklas Lietuvoje, o maždaug 14 tūkstančių jų išvežami darbams į Estiją. Mes turėjome ar ne jo mintis, bent jau tas oficialiasias mintis, ką jis kalbėjo apie aukojimą žydų anksčiau šiek tiek. Ar kažkas pasikeitė po šito epizodo, jo mąstyseno ir jo kaltės galbūt kažkokiam savo akime? Jį teisingai supratau, kad balandžio 5-oji buvo kaip ir lūžio taškas, kai jis suprato, kad ta jo politika, kuris bandė remtis, neveiks niekaip. Jis prieš tai irgi turi palaikė ryšius su geto pogrindžiu ir pro to tie ryšiai pradėjo intensyvėti, siekiant arba, kad žmonės pabėgtų, arba ginkluotus, arba kažką darytų. Tai buvo suprasta, kad viskas, ta prasme, kad reikia kažką daryti. Neradau konkrečių jo citatų iš to laikotarpio, bet kaip supratau, pasidarė kur kas uždaresnis, mažiau kalbus, na, suprato savo klaidą realiai. Juos
visiškai apgavo, jų rankom padarė. Tai reiškia sąžiniais, nu, nėra tai, kad jis buvo pardavęs visiškai savo sąžiniais, tiesiog galbūt buvo jo savai įsitikinęs tiek kažkokiu, tai nežinau, idealiuoju atveju, bet kaip pamatė tai, ką pamatė, jau, viskas pasibaigė. Irgi žiauri turėjo būti, tie paskutiniai mėnesiai turėjo labai skausmingi jam kažkur viduj būti, man atrodo, ypač jeigu jis buvo pasišventęs zionistas ir visa kita, tai čia, damn. Liepos 11 duomenimis Vilniuje, mieste, kuriame prieš karo gyveno per 58 tūkstančius žydų, liko 2382 žydų tautybės žmonės. Wow. Per dvejus metus naciai ir jų bendrininkai sunaikino 96% miesto žydų. Čia man visada šitas skaičius, aš kai tik jį pamatau, kažkur visada labai hitina, nes čia yra blogis. Vilniaus geto nebėra. Viskas, 43 metų ruduo, baigėsi Vilniaus getas, baigėsi realiai Vilniaus žydų istorija, kokia ji buvo nuo 14-15 amžiaus. Viskas buvo atlikta per kelis šį metus. Du metus ir du mėnesius. Dviejų metų užteko ištrinti 500 metų istorijos. Visiškai. Kultūros. Wow. Visiškai. Nuo pat 42-ųjų naciai vykdė slaptą programą pavadinimu Sonderaktion 1005. Jos tikslas – paslėpti masinių žudynių pėtsakus, iškasant ir sudeginant aukų kūnus. 43 spalio lapkričio mėnesiais Panerių bazėje formuojamas nusikaltimų pėtsakų likvidavimui skirtas padalinys pavadinimu Sonderkommando 1005A. Čia šiek tiek ironiška, kad ypatingasis būrys taip pat buvo Sonderkommando iš vokiečių perspektyvos. Iš pradžių grupę sudarė 40 žmonių, kalėjusių gestapo būstinėje. Daugiausia tai buvę bandžiusiai pabėgti iš Vilniaus geto, išgyvenę selekciją žudynėms ar bandžiusiai pasitraukti pas sovietus į Rūdninkų miškus. Pirmasis grupės darbas buvo bazėje įrengti nuolatinę gyvenimo vietą. Nei akimirkai nepaleisdami kraugerių įvaizdžio, naciai žydus nusprendė įkurdinti vienoje iš bazėje buvusių duobių, kurioje iki tol nebuvo šaudoma. Įkurdinti? Ką mes turime omenyje, kai sakome įkurdinti? Apgyvendinti. O kodėl įduobę? What the fuck? Nes o kodėl ne? Maždaug 22 metrų pločio ir 5 metrų gylio duobėje akmeninėmis sienomis kaliniai įsirengė virtuvę maistui gaminti bei miegamąją dalį, kur trimis aukštais stovėjo gultai. Patalpos buvo uždengtos medinėmis lentomis. What? Bet kaip... Nežinau. Ironijos tame yra neįtikėtinai daug. Makabriška. Tuo metu, kai jie gyveno tose duobėse, jie yra tame pačiame lygyje kaip dešimtis tūkstančių lavonų. Būtent. What the fuck? Nuo gruodžio iki vasario degintojų būrio narių skaičius padvigubėjo. Prisijungė žydai iš darbo stovyklų Vievėje ir Žiežmariuose bei saujelė sovietų karo belaisvių. Daugiausia būrio nariai buvo žydai. Praktiškai išimtinai buvo žydai su keliais sovietais ir pavieniais lenkais. Tai šitas Sonderkommando, jisai jau yra panašesnis į tą, kuriuos mes žinom iš Aušvico ir panašiai. Taip. Tai yra lygiai tos pačios programos dalis. Taip. Būrėbėje buvo ir keturios moteris, kurioms buvo paskirta gaminti maistą ir tvarkyti duobę. Patekti į ir iš duobės buvo galima tik su kopėčiomis. Kiekvieną rytą jos buvo nuleidžiamas į duobę, o vakare išimamos. Įdant nekiltų minčių pabėgti, duobė juose minų laukas, o už jo spigliuota tvora bei keli sargybinių postai. Pradžioje duobės pavertė žudynių vietomis, šį kartą naciai jas pavertė kalėjimu. Sargybinių rolę atliko jau tik patys vokiečiai. Baigiantis 43-iesiams, ypatingojo būrio nariams lysti į bazę leidžiama jau nebuvo, o pats būrys buvo išsiųstas žudynės tęsti Kaune. Ai, tai tiesiog jos permetė. Jos ištransportavo toliau. Jos kaip profesionalus, labai stiprius savo srities specialistus tikrai pasiliko ir išsiuntė dirbti darbų kitose vietose. Kamšyt skylių kitur, kaip sakant. Taip. Oh. Deja, bet čia nutrūksta ir Sakovičiaus dienoraščio įrašai. Paskutinis datuojamas 43 lapkričio 6 dieną. Nors beveik neabejojama, kad dienoraštė jis tęsė, likusios jo dalis nerastos. Kadangi užrašus jis buvo užkasęs buteliuose, gali būti, kad vėlesnius įrašus žemė prarijo amžiams. Kiek ironiška, kad paskutiniame išlikusiame įraše Sakovičius kalba apie miškuose siautiančius sovietų partizanus.
44 Liepos 5 dieną, likus savaitį iki raudonarmiečiams užimant Vilnių, nežinomi asmenys pamiškėje važiuojantį dviračių peršovė ir patį Sakovičių. Nuo sužeidimų jis mirė ligoninėje. Vienas pirmųjų nacių įsakymų degintojų būrį - nevadinti kūnų lavonais ar žmonėmis, vietoj to taikant terminą figūros. O kažkaip primena kažką. Kažkuriame epizode buvo. Malkom ir rastais. Rastais. Jo. Kažką. Išmokus šią terminologiją, prasidėjo darbas. Deginimo procedūra buvo parengta iš anksto ir vykdoma preciziškai. 15 vyrų, kuriems kojos buvo sukaustytos metaliniais apkaustais, kirto mišką laužams. 2-3 statė laužą, 10 atkasinėjo lavonus, 8 juos traukė iš duobių, dar 10 žmonių nešiojo kūnus, keli prižiūrėjo degantį laužą. Vienas degintojų būrio narys, Abraomas Blezeris, vaizdžiai apibūdino kasdienybę. Baisu net prisiminti, koks tai buvo klaikus darbas. Ištisa nužudytų žmonių masė. Suspausti, supresuoti, prilipę vienas prie kito. Vieni guli kniūpsti, kiti ant šonų, treti paskutinę priešmirtinę akimirką apsikabinę. O susipinę lavonai nesiduoda ištraukiami. Atitrūksta rankos, kojos, kitos kūnų dalys. Už tai ypač siunta kapinių direktorius Vaisas. Jeigu nuo vieno lavono atitrūko rankos ar kojos, reikia pridėti nuo kito. Jam figūra turi būti pilna. Jis beveik atmintinai žino, kiek kurioje duobėje yra nužudytojų. Ir figūrų skaičius turi atitikti jo duomenis. Kodėl čia jo toks susirūpinimas ta statistika? Nes jis yra pridavęs vadovybė X kiekį nužudytų žmonių, yra šitie dokumentai ir jis turi atiduoti vadovybė X kiekį sudegintų žmonių. Tie skaičiai Excel'iuose turi sutapti. Okay. O jis kitaip jis darbą atliko. Plius čia turbūt yra bandymas, žinai, išnarpliot psichopato mąstymą, nes kaip žinai pats, tai dažnai turi tokius ar ne fiksacijas ties vienom arba kitom detalėm, kurių tikslumas jiems kažkodėl tampa vos nesvarbiausių dalykų. Yra vienas aspektas, dėl ko Vaisas galėjo dar norėti, kad būtų surinkti maksimaliai, teko skaityti atsiminimų žydų, kad jie tyčia stengiasi neiškasti visų žmonių, kad paliktų kažkokių įkalčių. Nes jie suprato, ką jie daro, jie naikina nusikaltimo įkalčius realiai. Jo. Kaip jau galite nuspėti, vilniečiams dirbant vietoje, kurioje užkasti beveik visi nužudyti Vilniaus civiliai, laukia akistato su brutalia realybe. 28 metų Ignacas Doginas, kasdien kabliais traukęs lavonus iš duobių, aptiko savo mamą ir seserį su vaikais. Kitas ištraukėjo pareigas užėmęs vyras, Vilniaus žydas pavardę Goldbergas, vienoje duobių rado žmoną Pesę, 7-metę dukrą Rozą ir 11-metį sūnų Simoną. Raudodamas į laužą juos nutemti turėjo pats. Tačiau gedėti artimųjų nebuvo kada. Naciai nuolatos grasino degintojams smurtu, juos terorizuodavo. Duobėje kalėjęs 19-metis Zaidelis Motelis pasakoja. Sunku apsakyti, koks tai buvo tvaikas. Mūsų saugantys esesininkai visą laiką keikės ir šlakstėsio dekolono, o Vaisas, vadinamas kapinių direktorium, vis skubina ir rėkia. Jei kas nedrįsta plikomis rankomis prisiliesti prie supuvusio lavono, tam su lasda per galvą, pečius, per nugarą. Užtat prie mūsų esesininkai nedrįso net prisiliesti. Jeigu mums norėdavo ką nors perduoti, tai liepdavo ištiesti kepurę ir mesdavo į ją. Tai dar ir šito žmonės irgi dehumanizuoja, kiek tai gali. Maksimaliai. Ir atkreipkim dėmesį, kad nors ypatingojo būrio nebėra, Vaisas niekur nedingo. Jis yra čia ir jis vienas yra šito proceso vadovų Vilniuje. Jis vadovauja sunaikinimui aukų. Skaitydamas atsiminimus ir apie patį visą traukimo procesą, vilkimo lavonų ir panašų, noriu, nenoriu, bandai kažkaip, bandai įsivaizduoti šitą dalyką ir darosi įdomu, kokią mentalinę gimnastiką žmogaus smegenys yra pajėgęs daryti, kad tu pradėtum traktuoti tai kaip darbą. Procesą, kurį tu darysi arba mirsi ir tu geriau jį darysi, negu mirsi. Vėl, ar ne, kaip ir Fuck. Daug atvejų prieš tai, čia yra visiška, ne, tokia kraštutinė egzistencijos būklė. Čia dar daug studijų ir daug tyrimų, ir kuriuos reikia padaryti, ką reiškia būti tokia būklė. Iš duobių ištraukus aukų kūnus, mirusiųjų laukia dar viena apiplėšimo akcija. Vienas degintojo komandos narių buvo paskirtas patikrinti, ar ant lavonų neliko kokių nors vertingų daiktų,
kaip pavyzdžiui auksiniai dantys ar vestuviniai žiedai. Skaičiuojama, kad lavonų apiplėšimo cechas dirbo operatyviai ir naciams per savaitę buvo perdodama po 2-3 kg aukso. Dar ir po visko neužteko pirmą kartą atrinkti. Apvogus laukia paskutinę stotelę – laužas. Šis buvo ruošiamas 7 metrų ilgio ir 7 metrų pločio aikštelėje, plotų prilykstančiai standartiniam 2 kambarių butui. Per visą aikštelės plotą iškasėmi 3 grioviai paduoti oro sroviai. Ant jų sukraunami rastai, o viduryje įrengiamas 5 metrų aukščio kaminas. Visa aikštelės teritorija nuklojama medžių šakomis. Atlikus paruošiamuosius darbus, galvomis į laužo centrą kraunami žmonių lavonai, laisvesnės ertmes užkišant vaikų kūneliais. Suformuojamas 7 metrų ilgio ir tokio paties pločio bei maždaug 4,5 metrų aukščio laužas iš žmonių kūnų. Zaidelis prisiminė. Pradžioje dėdavome malkas, paskui lavonus, po 100 žmonių, papildavom žibalų ir benzinu, o po to vėl dėdavome lavonus. Tokiu būdu sudėjome apie 3000 lavonų. Apdėjom juos malkom, apipylėm naftą ir padegėm. Šis laužas degė 7-8 dienas. Lavonų krūvoje atpažinau savo draugo, Livos Kovšanskio, motiną ir seserį. Paskui mus vertė rinkti sudegintų lavonų kaulus, tarp kurių specialus gydytojas ieškojo auksinių daiktų. Dar tai vis kartą. Taip. Pabandykim... Kas su jais negerai yra? Pabandykim kolektyviai įsivaizduoti situaciją, kur yra 49 kvadratų pločio teritorijoje esantis 5 metrų aukščio laužas iš žmonių, kuris dega savaitę. Nors buvau skaitęs apie holokaustą nemažai, bet šitos dalies kažkaip neteko man matyti ar bandyti vizualizuoti. Klausytojai, jeigu jūs, pavyzdžiui, dabar sėdit bute, pažiūrėkite lubas ir jeigu gyvenat sovietiniam daugiabutį, jos tikriausiai nesiekia net 3 metro. Ne? Tai lavonų aukštis yra 1,5 aukšto dydžio. Ne? Ir užima visą plotą, kuriam dabar jūs esate tikriausiai. Visą buto normalaus plotą. Tai yra laužas su 3000 žmonių. Ir dega savaitę. Ir dega savaitę. Ir šalia apylinkėse gyvena žmonės, kurie turbūt mato dalį tų dalykų. Tai smarvė, dūmai. Įkalčių deginimo aparatas dirba tokiu intensyvumu, kad nesudegę žmonių kaulai buvo deginami tol, kol iš jų likdavo vien pelenai. Vėliau pelenai santykių 1:5 buvo maišomi su smėliu ir supilami į tas pačias duobes, kuriuose prieš tai gulėjo lavonai. Po karo bazę tyrę ekspertai pasakojo, kad taip slėpti įkalčius buvo bergždžia. Todėl, kad su žmonių pelenai sumaišytas smėlį buvo nesunku atskirti. Matėsi rusvos priemaišos ir pats smėlis buvo, kaip jie įvardyja, riebus. Bandydami nuslėpti savo nusikaltimų pėdsakus nuo pasaulio, naciai niekaip negalėjo užmaskuoti niekšybių nuo aplinkinių gyventojų. Panerių gyventojas Antonas Miščišinas pasakojo. Tuo metu oras buvo taip persunktas lavonų kvapu, kad jis prasiskverbdavo į gyvenamuosius namus ir į maistą, kurio nebuvo galima valgyti. O žmonės dėl tokios smarvės negalėjo normaliai kvepuoti. Skaičiuojama, kad per 3-4 mėnesius iki 44 balandžio degintojų būrys iš viso sukrovė apie 20 milžiniškų laužų, kuriuose sudeginta 60-70 tūkstančių žmonių kūnų. Naciams beveik pavyko paslėpti savo nusikaltimą. Labai gaila, kad nėra Sakovičius išlikusių dienoraščių, nes jis gyveno tuo metu dar, jis dar buvo gyvas, kai visa tai vyko. Nes jis tik tai tų pačių metų liepą mirs ir faktas, kad jis užrašinėjo šitą dalyką, tai būtų labai įdomu jo vaizdžių aprašymų išgirsti apie pačius laužus, kaip tai atrodė turėjo. Ir jeigu tai tęsėsi tiek laiko ir buvo tokio dydžio, tai turėjo ir suodžiai visokiausiai nusėsti, nemaldomu, kur tu esi suodžiais žmonių degančių aplipęs. Čia visokeriopai ultra baisu yra. Kad ir kaip sistemingai naciai planavo įkalčių slėpimą, numatyti visko jie negalėjo. Pavyzdžiui to, kad vienas degintojų būrio narys žydas jų sąrašuose pažymėtas netikru vardu ir pavardę. Naciams kalinys buvo žinomas kaip vilnietis Josefas Kaganas. Tačiau tikrasis vyro vardas – Abraomas Blezeris. Jo citatą jau girdėjom, tai buvo žmogus, kuris traukė lavonų kūnus iš duobių. Blezeris buvo ganėtinai hardkorinis žmogus. Iki patekdamas į degintojų būrį, jis į panerius jau buvo atsiūsas 41 spalio 13.
Tą kartą pavyko apsimesti nušautų, lavonų krūvoje sulaukti nakties ir sugrįžti į Vilnių. Ai, ta prasme, žmogaus istorija gyvenimo, tai... Jo. Ir čia ne pirmas jau nekvatavote. Gali būt, kad čia jis ir jau yra trečią kartą paneriuose. Patvirtinta radau tik tai vieną. Tai matas jau yra situacijų. Kita naciams pavojingesnė kaganų pasivadinusio Blazerio biografijos dalis – jaunystės klystkeliai. 36 vyras slėpė savo kriminalinę praeitį ir bėgdamas nuo teisėsaugos į Vilnių atsikraustė tik 1934-aisiais. Nacijai net nenutokė, kad degintojų būri įkalinta duobėje. Jie paskyrė užkietėjusių brangenybių plėšiką, kuris laimikį pasiekdavo išrausdamas tunelius po pastatų pamatais. Jaunystėje įgautą patirtį Blazeris jau buvo pritaikęs pirmaisiais nacių okupacijos metais. Lenkų draugų sodyboje buvo iškasęs tunelį, kuriame slėpėsi jo žmona ir kūdikis. Slėptuvė savo buvo įsirengęs Vilniuje, tačiau likvidavus getą buvo sulaikytas gatvėje ir dėl to antrą ar tai trečią kartą atsidūrė paneriuose. Kriminalinės praeities ir nacių okupacijos užgrūdintas vyras neketino paneriuose mirti ir šį kartą. Detaliau apie pabėgimo istoriją papasakosime kitos savaitės idėjų kompaste, kuris pasiekiamas mūsų Contribee platformoje. Ten mūsų prenumeratorių laukia jau kone 100 nepublikuotų turinio vienetų prieinamų už simbolinę 3,5 ar 10 eurų sumą, kurios per 2 metus nepadidino net ir 2-ženklę infliaciją. Šio epizodo tęsinumui užtikrinti pasakysiu tiek, kad pabėgti sėkmingai bandė iki 40 žmonių, o pabėgimą išgyveno ne mažiau kaip 13 žmonių. Nežinoma, kas nutiko su pabėgti nespėjusiais. Informacijos apie tai tiesiog nėra. Žinoma tiek, kad pabėgusius kalinius pakeitė kiti, o laužai daugiau ar mažiau pleškėjo iki pat 44 birželio. Labiausiai tikėtina, kad visi jie galiausiai nugulė panerių duobėse. Ai, tai jei tą pačią duobę sukišo naują partiją taip, žmonių. Taip, dvigubai didesnė, man atrodo, žmonių partija. Wow. Jo. Jei nepabėgusiai, tiek pat nieko nežinotume ir apie 10 000 sudegintų vilniečių kūnų. O įvairiausio plauko sąmokslo teorijų ekspertai galėtų draskyti akis šaukdami, o tai kur kūnai? Bet turime liudininkus šitoje vietoje. Istorikų vertinimu žudynės bazėje vyko nuo 41 Liepos 11 iki 44 Liepos 1. Tai beveik 3 metus. Bazė sustojo veikti likus maždaug 2 savaitėms iki Raudonai armijai užimant Vilnių. Skaičiuojama, kad pabėgus pirmai degintojų komandai, naujosios komandos dydis buvo padvigubintas, o nuo balandžio 15 iki gegužės vidurio sudeginta dar maždaug 20 000 lavonų. Tai reikštų, kad sudeginti buvo beveik visi paneriuose nužudytų žmonių kūnai. Sovietams užėmus Vilnių, nusikaltimo paneriuose tyrimas prasidėjo beveik iškart. Rugpjūčio 15-26 dienomis paneriuose dirbo ypatingoji komisija, suformuota nustatyti nusikaltimo detales. Nors tirtos 9 lokacijos, kūnų rasta tik 3, kitose daugiausia likę su smėliu sumišę kaulai ir pelenai. Remiantis ekshumuotų kūnų tyrimais, paskutiniai paneriuose mirė kailio fabriko bei HKP 562 autoremonto dirbtuvių žydai, nužudyti birželio pabaigoje Liepos pradžioje. Jų kūnų sudeginti jau niekas nespėjo. Vienas skaičiaus, aiškiai nurodančio, kiek žmonių mirti pastiko paneriuose, mes nerasime. Sovietų ypatingoji komisija pasirinko gražo palų 100 000 aukų skaičių. Konservatyviais vertinimais mirusių galėjo būti kiek daugiau nei 50 000. Pastaraisiais metais nuodugnesnius tyrimus pasitelkiant modernę techniką atlikę istorikai ir archeologai linksa ties 83 000 aukų. Viso labo 17 vilniečių kūnų buvo susieti su konkrečiais vardais. Kiti amžiams liko pelenose ir šiuo metu jau blėstančioje artimųjų atmintyje. Pirmai paminklą atminti panerių aukoms savomis lėšomis išgyvenę žydį pastatė dar 48 metais. Tačiau vos po metų jį nugriovė sovietai, pakeisdami kančios simbolį monumentų bevardžiams sovietiniams piliečiams. Čia irgi pastebėčiau, tik, kad dabartinis monumentas labiau atitinka tą pirminį vaizdą, negu tas, kuris buvo sovietmečiu. Jisai, man atrodo, ir yra ten ir tas paliktas iš sovietmečio. Aš galiu klysti. Gali būti, aš. Bet ten jie keli, man atrodo, dabar stovi toj teritorijoje vien dėl to kontrasto parodymo. Tai nežinau, gal ir nuėmė paskutiniais metais, bet man atrodo, buvo ir sovietų piliečiam likę. Čia irgi tiesiog laiko nebuvo daugiau leistis, nes panerių atmint
naktis galėtų irgi būti vos ne atskiras epizodas, nes yra keli periodai, kuriuos išgyveno nuo dykvietės, kas buvo 10 metų visiškai tiesiog apleista, palikta vieta. Po to prasidėjo, pavyzdžiui, kasimo darbai, tai tarkim naujasis geležinkelis, kuris yra na, atsiradęs po karo jau, kerta bazės teritoriją. Ir istorikai daro prielaidą, kad yra duobių, kurios nėra rastos dar. Nu, žinai, reikia džiaugtis, kad bent jau nėra pastatytas koks nors spa kompleksas ir dar kažkoks didelis pastatas ant tos vietos, kas labai galėjo atsitikti. Man atrodo, kad nemaža dalim irgi yra atsitiktinumas, kad to nenutiko, nes ta vieta kaip suprantam ir negrįžo niekada daugiau į tą kurorto fazę. Dabar jų ten gamyklinių pastatų pilna ir niekada tikriausiai ir be kitos kažkokios masyvos transformacijos ir nepasikeis šitą. Tikriausiai įdomu, kasgi nutiko kraugeriams savo rankomis nužudžiusiems 10 000 moterų, vyrų ir vaikų. Kaip ir minėjau prieš tai, 44-aisiais ypatingasis būrys persikėlė į Kauną, kur 9-ame forte toliau sėkmingai žudė žydus. Liepos pradžioje prie būrio prisijungė ir Suskis Vaisas. Iš Kauno budelį patraukė į Štuthofą, kur turėjo paimti virš 1000 moterų grupę ir išvesti ją Torunės miesto link. Tolimesnė įvykių eiga pasakojo būrio narys Petras Černiauskas. Ten išbuvome iki 45 metų balandžio pradžios, o paskiau artėjant frontui, tas moteris varėme Bydgoščio miesto link. Ten pervarėm per Vyslos tiltą ir kai tik perėjom tiltą, jis vokiečių buvo susprogdintas. Tuo jau mes tas moteris palikom ir likusiai į būrio dalyviai išsibėgiojom, nes Vaisas pasišalino anksčiau. Pasielgė kaip paskutinis šūdo gabalas baigys. Dėjo į kojas. Nuo tos akimirkos būrio narių gyvenimai susiklostė labai skirtingai. Pavyzdžiui, būrio vado Balio Norvišos likimas iki galo net nėra žinomas. Vienais vertinimais jis mirė per bombardavimus Dresdene, tuo tarpu kiti teigia, kad jam sėkmingai pavyko pasitraukti į Jungtinės valstijas. Praėjusiame epizode minėtas Stasys Lifčinas 51-aisiais buvo nuteistas mirties bausme, o bausmė tais pačiais metais įvykdyta Vilniuje. Kitas būrio narys, Mečys Butkus, vienas būrio steigėjų apibūdinęs paskutinę vilniečių kelionę iš Lukiškių kalėjimo į Panerius, 46-aisiais nuteistas 10 metų lagerio, paleistas mirus Stalinui, o į Lietuvą gyventi grįžo 86-aisiais. Iki paskutinių dienų su būriu buvęs Petras Černiauskas, iki 64-ųjų kalėjo įvairiose lageriuose, o po to grįžo į Lietuvą ir įsikūrė Vilkaviškyje. 84 ypatingojo būrio narių biografijų santrauką yra pateikęs istorikas Arūnas Bubnys. Jo teigimu, sovietų ir komunistinės Lenkijos valdžiai skirtingomis bausmėmis nuteisti pavyko ne mažiau kaip 27 ypatingojo būrio narius. Kiti sėkmingai pasitraukė į vakarus, žuvo dar karo metais, tapo KGB ryšininkais Lietuvoje, jungėsi prie lietuvių partizanų ar tiesiog nusėdo ramiam gyvenimui provincijoje. Paskutinis būrio narys Vincas Sausaitis mirties bausme nuteistas buvo 78-aisiais metais. Okay. Tai turim nuteistus 27-as. 80 buvo maždaug pastovus skaičius, bet jie rotavosi, o pradžiai skaičius buvo gerokai didesnis. Tai kaip galit suprasti, kažkokio didelio teisingumo už tai, na, sunku įvardinti, kad buvo tai, ne? Nu vis tiek, nuteistų buvo sušaudyti tikrai. Kad jo, ir kad dalis gebėjo vėl rasti savo vietą naujam režime atėjusi. Taip. Tapo, vienas iš bėjo pasitraukusių prie lietuvių partizanų 45 metais, kaip įvardinta, legalizavosi, ne? Kas reiškia, kad jis išdavė partizanus. Ja, ir žinoma. Tai salto tęsėsi ir po karo labai intensyviai darymas. Bet įdomu, kad jų buvimo vietos žinomos, tai čia skamba kaip darbas Mosadai. Jos išieškoti. Gal, šiaip buvo vien, aš neatsimenu pavardės dabar irgi, bet buvo vienas atvejis, kurio mirties aplinkybės buvo ultra šeidį, bet jis užsienį mirė. Ir skaitydamas galvojau, gal kažkas atpažino, pavyzdžiui, ne, ir dabai, savo rankam dabaigė šituos. Deja nelagaminė kažkur. Deja nelagaminė. O tai bus kažkas apie Vaisą? Ačiū, kad paklausė, Aivarai. Fucking. Tuo tarpu Vaiso istorija susiklostė labai vokiškai. Šis p***as sulaikytas buvo tik 49-aisiais, o teismas jam priskyrė bendrininkavimą nužudant mažiausiai 30 000 žmonių ir 7 konkrečias žmogžudystas. Tai buvo jo byla.
Vilniaus sadistas už savo nuopelnus buvo įkalintas iki gyvos galvos. Tačiau 77 metais Vaisui, žmogui, kuriam vadovaujant sunaikinta 10 tūkstančių Vilniaus gyventojų, suteikta malonė ir jis paleistas į laisvę. Kas jam ją suteikė? Teismas. Teismas suteikė jam malonę. Okay. Jei imsime, kad Paneriuose nužudyta apie 80 tūkstančių žmonių, gausime, kad Vaisas už kiekvieną žmogžudystę atsėdėjo nepilnas 3 valandas. Damn. Šiandien labai dažnai kartau frazę, kad man sunku suprasti, kaip tai nutiko, bet šiuo atveju pasikartosiu. Aš negaliu apriepti kažkaip, kai tu turi ne tik 30 tūkstančių priskirtų bendrininkavimų žmogžudystėse, ne? Bet ir 7 konkrečias žmogžudystės. Taip. Ir tavo paleidžia vis tiek. Gal persiauklėjo kalėjimą? Žinai, kalėjimo tokia ir funkcija. Jo. Gal, nežinau. Tikrai nežinau. Apie Panerių bazės tragediją, kam nors papasakyti norėjau nuo pat tada, kai apie ją sužinojau. Tai ačiū jums, hebrantai, bei jums klausytojai, kad atlaikėt tas daugmaž 3 valandas kartu. Pabaigai te pasakysiu, kad net dabar, praėjus 79 metams nuo Panerių bazės galo, iš bibliotekos paimtos knygos apie žudynės paskutinėme puslapyje radau užrašą skelbiantį, kad žydai patys kalti dėl to, kas jiems nutiko. Todėl itin svarbu nepamiršti to, kas buvo Panerių bazėje ir žiūrėti šlykščiai bei gėdingai tiesai į akis. Nes iki kaulų smegenų verinti realybę diktuoja, kad nėra absoliučiai jokio barjero, kuris neleistų tai pačiai tragedijai pasikartoti. Čia reikia turbūt pažymėti, kad tas užrašas buvo įrašytas kažkokio vandališkai nusiteikusio skaitytojo, kuris nusprendė, kad į bibliotekoje esančią knygą jos galą galima rašyti kažkokias tai savo, pripažinkim, nesveikas lebizavonės apie... Aš tikrai informuosiu biblioteką apie šitą dalyką. Būtinai. Ir atleiskit biblioteką, nes vėluoju 3 savaitės gražinti knygą. Tai. Aš manau, iš vienos dalies tai yra liguista haliucinacija to žmogaus, iš kitos pusės kažkuria prasme galbūt iliustruoja ir dalies mūsų visuomenės tą ignorantiškumą, aš nežinau, kaip tą žodį lietuviškai reikėtų išversti šito vietoje, būtent Panerių temos atžvilgiu. Aš pats sužinojau labai nemažai naujų dalykų šitoje vietoje, bet kad viskas vystėsi tokia baisia linkme, tai čia yra, nu, tai kad mes kažkuria prasme kartais valingai šitai pamiršome, nu, nėra labai skanu, ar ne? Mm-hmm. Ir ar ne, mes turėjome prie pirmojo epizodo tokia kaip ir mini apklausą vienoje vietoje, ar ne, vienoje iš platformų, kur galima mūsų klausyti, ir buvo toks, na, dažniausiai pasikartojantis atsakymas, kad apie Panerių tragediją nebuvo. Taip, apie Panerių bazę konkrečiai nebuvo girdėję. Jo, nebuvo girdėję, irgi turbūt labai daug pasako apie tai, kur mes randame šiuo atveju, bet kokiu atveju geriau vėliau negu niekada turbūt, ne? Tai čia tai vėl tas toks ačiū, ne ačiū vėliau, kad šitą temą išėmė vėl. Aš manau, kad tos temos ir ta diskusija jinai tikrai pakils ateityje ir tai, kad ir mes gal kažkiek prisidėsim prie to, kad žmonės pagalvos karts nuo karto apie šitą temą, nuo to, man atrodo, mes tik stipresni pasidarysim kaip visuomenė ir bendruomenė. Tai ačiū vėliau už naują įskiepį mūsų epizoduose, kur mes net nesugebam padėkoti. Nes nežinai, už ką tada dėkoti. Ačiū, kad ištraukiai visą informaciją ir perskaitai, ir dar daugiau perskaitai turbūt negu kad pasakėjai. Po šitų dviejų dalių, džiaugiuosi, kad ne 3 dalius, beje, dar pasakysiu, bet po šitų dviejų dalių, kas labai išsiplėtė mano galvoj, tai tas humaniškumo diapazonas. Kiek jisai gali išsiplėsti ir negrįžtamai. Tai visa šitą istoriją išplėti negrįžtamai. Tai visas šitas dalykas gali truputį gąsdint gyvent šių dienų pasaulį, kai žinai, ką mes galim. Ir nesakau, ką jie gali, nes mes visi žmonės. Tai gali gąsdint gyvent šių dienų pasaulį, gali gąsdint gyvent ir ateity. Ką žmogus gali kitam žmogui padaryti. Ne? Ir dar tokiais mastais, tokiais skaičiais ir su tokiom istorijom. Bet vat kalbėjimas ir yra ta tokia trapi garantija, kad nereikės to pamatyti dar kartą, kad nebus antrų Panerių, kad nebus antro Aušvico ir panašių tokių dalykų. Bet šita priemonė, jinai tiek, atrodo, jinai yra, bet mum patiem reikia dirbti su tuo. Mhm. Ir tik išgirsti istoriją yra viena,
antra yra ją prisiminti, papasakoti dar toliau, kad tai ir liktų ne taip, kaip tu sakėjai, giminių prisiminimuose blėsta kai kurių aukų pelenai, tai mes kaip ir atsakingi esam už tai. Tai man atrodo, kad labai atsakingą darbą padarėjai, surinkdamas informaciją ir papasakodamas, mes atsakinga visi, ir kai sakau visi, tai ir klausytojai, mes atsakingą darbą padarėm pasiklausę, bet va dabar prasideda tas darbas nepamiršt. Well put, Paul, well put. Nu, Tomai, kaip dantistas tau šį kartą. Sunku pasakyti kažką po tokio epizodo, po pasakojimo apie 3000 lavonų siekiančius laužus, kurie dega savaitę. Žodžius, kurie neskambėtų banaliai. Mastas ir skalė ir visos šitos istorijos sugebėjimas bloget atima žada. Man atrodo, panerai yra puikia iliustracija, kaip blogis atšliauža, insipatogina, normalizuojasi ir tada yra pamirštamas, nustumiamas kažkur. Tikiuosi, kad pajudės galbūt Lietuvoje kokia akcija visiems valstybės mokiniam bent kartą apsilankyti su ekskursija paniruose ir suprast, suvokti šitą, kad nesikartotų, nes visi puikiai žinom, kad tarp mūs ir tų žmonių paniruose, nesvarbu, kurioj duobės pusėje jie stovėjo, mus skiria užuolaidos storumo atsitiktinumų seka. Jo, visiškai. Jo, čia ta baisesnioji pusė visos šitos tikriausiai situacijos ir yra. Jo, aš norėčiau gal pabaigai atsiprašyti žmonių, kurie daug daugiau žino ir skaitė apie panelius, nes esu tikras, kad nepavyko išvengti vienos kitos klaidos tikriausiai ir tikrai nepavyko sudėti tiek informacijos, kiek buvo norėta į tai sudėti, nes atrodo, kur tik pasisuksi tiek ir gali išsiplėsti į bet kurią pusę. Bet, na, tikiuos, kad kažką naujo sužinoti iš viso šito ir nebetrodys ta vieta tokia svetima iš tikrųjų, nes ji yra Vilniaus istorijos integrali dalis ir patinka mums tai ar ne, ten yra modernaus Vilniaus pradžia. Nežinau, ar žinot, kad yra tokia nuostabi funkcija, kaip komentuoti mūsų epizodus Spotify, na, tiksliau nekomentuoti, mes užduodam klausimą ir jūs, na, galite jį atsakyti, kas mums iš tikrųjų padeda šiek tiek geriau suprasti jūs prie to paties, plus įdomu tiesiog sužinot, ką jūs manot apie patį epizodą arba apie konkretų klausimą. Tai nepatingėkit, jeigu per appsą naudojate, tai užduokit klausimą, jeigu klausot YouTube, tai YouTube pakomentuokit, jeigu kitur, tai, nežinau, ateikit YouTube arba Spotify ir tenai prikomentuokit mums dalyk. Tiesiog įdomu žinot, ką jūs manot apie mūsų darbą. O daugiau tikriausiai nedaug, ką mes ir pridėsim, esam antros dalies pabaigoj, tai nepamirškit už savaitės ateiti pas mūsų kontribį, nes bus visas epizodas apie pabėgimą iš panerių, kur mes ten šiek tiek aptarėm tą visą labai įdomią istoriją. Nepamirškit ateiti pas mus į Facebooką, į Instagramą, kur mes kartais ten storių išrašinėjimų įdedam, arba šiaip kokių nesąmonių, arba tiesiog pasidalinam epizodais. Nepamirškit ateiti į Ką šneka Lenkija pas Tomą paskaityti, kaip jau galit nuspėti Ką šneka Lenkija, kur mūsų Lenkijos rezidentas Tomas apžvelgia ir aprašo detaliai visas svarbiausias naujienas. Tai tiek. Viso, mėly klausytojai. Stiprybės jums. Ačiū, iki. Nuvažiuokit į spapą, ilsėkit biškį. Tie, kas klausytės šito prieš miegą, aš jums nepavydžiu. Jo. Mes irgi įrašinėjom prieš miegą, tai mes tikrai jūs suprantam, žinai. Taip, tikrai taip. Iki. Iki. Labana. Ačiū, iki. Mėly mūsų klausytojai, dar neskubėkit išsijungt, žinau, kad norėtis po tokio ilgo epizodo jau eit ir išsimaudyt vonioj kokiai, bet mes dar turim neužbaigtų reikalų. O tie reikalai yra širdingiausias mūsų padėkos, mūsų ištikimiems ir labai labai mylimiems kontribį remėjams. Todėl visos komandos, viso mūsų nuostabaus kolektyvo vardu norėčiau padėkoti Rasai, Imon Zimon, Tomui, Renatai, Irmantui, Albinui, Dariušui, Žiedūniai, Ernestai, Tautvidui, Doviliai, Augustijai, Sandrai, Ingai, Simui, Osvaldui, Gabijai, Aušrai, Tomui, Jurgitai, Tedžiukai, Erbreideriai, Aušriniai,
Antei, Markui, Nerijui, Lincijai, Giedriui, Robertai, Ernestai, Monikai, Volterui, Semui, Mantaskului, Mindaugui, Simonai, Rūtai, Gertukai, Andriui, Vaidui, Persivaliui, Justui, Linai, Brigitai, Marijai, Nastiušai, Arvidui, Burbalicious, Sauliui, Arūnui, Edvinui, Nešypindriai, Dianai, Medoniui, Akviliai, Rasai, Kepsloku, Ufonautui, Kepslokas užsidaro, Jolitai, Vygai, Gretai, Giedriui, Rūtai, Tomui, Gabrieliui, Benui, Rolandui, Tadui, Justinui, Domantui, Jovitai, Eirimiai, Ainui, Dominikui, Andriui, Mikui, Evelinui, Kūgiui, Mūgiui, Gediminui, Gin, Dominikai, Simui, Egliai, Justinui, Kunigundai, Venskūnaitai, Auritai, Šarūnui, Jurijui, Linai, Steponui, Arminui, Donelaitai, Pauliui, Meškiui, Mariui, Ryteniai, Treigytai, Gabrieliai, Melitai, Marijui, Žygimantui, Jonui, Justei, Edvardui, Mykolui, Editai, Arūnui, Sauliui, Rūtai, Benai, Dominikui, Rasai, Darislovui, Astai, Tadžikučiui, Remigijui, Gretai, Egliai, Audrai, Mikipūrui, Doviliai, Andreliui, Simui, Mariui, Domukui, Mildai, Vaidai, Bučinskaitai, Gretai, Agniai, Akučaitai, Vyckai, Jurindai, Povilui, ačiū. Egliai, Julijai, Mantui, Robertui, Mindaugui, Pijui, Pauliui, Vytutui, Deimantijai, Mantui, Dėdį Tomui, Alvitai, Eimantijai, Viliui, prašom, Skirmantijai, Monikai, Aušriniai, Kristinai, Arnui, Aidai, Medeinai, Urtai, Egliai, Gintai, Doviliai. Na, o toliau vardų skaitimą perims Povilas Juos. O taip pat labai dėkojam Mantui, Agniai, Mykolui, Dariui, Raimondui, Eitvidui, Inai, Gailiai, Mirandai, Agniai, Dariui, Videopunk, Dievoje Gurkui, Laimonui, Petrui, Liudui, Redai, Raimondui, Solveigai, Kristei, Vytautui, Justui, Almantui, Miklei, Karolinai, Robertui, Marijui, Robertui, Vaidotui, Tomui, Geruliai, Gyčiui, Irmantui, Silvijai, Rokui, Soliukiai, Elijui, Martynui, Kestui, Daliai, Tumėnei, Gustei, Linai, Aistei, Arnui, Vilitai, Rimantei, Seliukaitai, Deimai, Donatui, Gabrieliai, Rekui, Giedriui, Korneliui, Čiget, Doviliai, Simonui, Rimai, Vikai, Benui, Antropikui, Lukui, Jevai, Viliui. Prašom. Labai gerai. Stamonu padėti. Matui, Gretai Bagdo, Ponui Mindaugui, Jot, Eimantui, Astai, Ugniai, Audriniui, Paulinai, Ptšč, Rūtai, Juditai, Tėvo Vamžiui, Evelinai, Daugelienai, Dariui, Igniukui, Ernestui 473, Kristinai, Pauliui, Justinai, Ingridai, Kristinai, MD, Lagaminui, Agnainiui, Indrei, Michaelui, Scottui, Viktorijai, Eglinai, Vytautui, Austėjai, Reptilijui, Gvidonešiui, Jevai, Šliaužytei, Žakamama, Sandrai, Karoliui, Gabrieliui, Margaritai, Giedrei, Džiugui, Edvinui, Sestin, Ponui Joriui Kompostui, Elvinui, Zabirkai, Editai, Ramintai, Čarliui iš Verdansko, Gvidui, Šarūnai, Martynui, Justei, Pripūstei, Kalviui, Samantai, Antanui, Medai, Kotrinai, Pauliui, Lau, Mindaugui, Džiugui, Donatui, Artūrui, Julijai, Simonai, Monikai, Povilai. Maladies, Povilai. Maladies, Povilai. Taip, ačiū. Akviliai, TJMTV, Pauliui, Rimantui, Jovitai, Agnietai, Ingridai, Živiliai, Gabrieliai ir Sauliai, o taip pat. Aivaras dabar. Kas tu muzikalus? Keturguba Asante Sana tariame Mildeliai, Karoliui, Eugenijui, Miglei, Gretkai, Riokui, Serui Taučiui, Reinaldui, Rokui, Simonai, Gabrieliui, Kiprui, Domantui, Mindaugui, Didui Dėdui Bybui, Zombie Unicorn, Juozui, Arnoldui, Sigitui, Nurčikui, Tomui, Vaidotui, Medžiui, Betonburniai vagonetė, Jogiliai, Almai, Deividui, Tadui, Rimai Kats, Ramualdui, Laurinasnui, Major Tam, Laurinavičiui, Donatui, Migliai, Pisimantui Bakštučiui, Erikai, Markui Gin, Greitai, Čiharai, Linai, Max Galingumui, Martynui, Agniai, Renatai, Kamilei, Gretai, Brigitai, Barškalui, Gerdai, Laurinui, Rapolui, Ievai, Štrimaitytei, Viktorijai Sum, Ingridai, Mantui, Paulikui, Lukui,
Ugniai, Vaidui, Nykštukų fabrikėliui, Neringai, Eiviliai, Orintai, Evaldui, Juliui, Arūnei, Neringai, Goblinui, Inesai, Liohai, Linai, Donatui, Daivai, Baronui, Birutei, Birutei Jot, Viktorijai, Pauliui, Eimantui, Laurinui iš Alytaus. Laurinui iš Alytaus! Laurinai, Kamiliai, Pikabuzybų, Deimantai, Laimonui Vil, Egzibau, Dariui, Mariui, Benediktai, Mantusui, Kristinai, Doviliai, Kulinariai, Justinai, Pemetrai, Tulpaitei, Duonatui, Ugniui, Liniui, Dominikui, Dainorai, Ritai, Julijai, Duke Silver, Artūrui, Erikui, Dianai, Tomasino, Tomui, Mariui B, Eglei Tree, Erikai, Kuoraitei, Giedriui, Radzvilai, Dietlovo meškutėms. Ačiū Dietlovo. Martynui iš Raufos, Augustei, Dain vienas us. Aivaras XS, šadam. Dainiui, Aurimui, Godai, Viktorui Beg, Tautvydui, Irmantui, Evelinai, Martinui, Jevai, Justinai, Emilijonai, Egidijui, Mantvydui, Saulei, Raimondui, Marzazilui, Valiui, Liudai, Dominikui, Vismantei, Budzimbiškių kamienui, DJ Music, Peleidžiukams, Vilmai, Monikai, Katablankui su Katablankiukais, Arūnei, Neringai, Mildai, Audriui ir Gražviliai. Ačiū dar kartą jums visiems. Ačiū! Ačiū.